Sveiki, žiūrovai. Su jumis sveikinasi žuklės kanalas Fishing with Style. Ir šiandieną aš ir Andrejus esame, kaip matote, Baltijoje ir bandysime pagauti lydeką. Kaip susirišome, kokius pasiruošėme įrankius, pamatysite dabar netrukus, o mes dabar ką? Įrankius jau esam pasiruošę prieš tai. Tai dabar jūs pažiūrėkite, kaip mes tos įrankius ruošiamės, o mes plaukiam į vietą, kur leisime pirmą inkarą ir bandysim pagauti margašonę. Tai va, žiūrėsim, kaip seksis. Jisai pasiruošė vieną meškį, aš pasiruošiau dvi. Tai dėmesio į kranus, kokias mes jas pasiruošėm, o mes varom, kuo greičiau užsiimti vietos, leisti inkarą ir pabandyti pagauti rytinę lydeką. Taigi, reikia susimatymo, gal jau traukiant žuvį. Kabinam 150 arklių galio elektrinį variklį. Taip, naujas šitas technologijas. Naujas. Mažutis, bet baisiai galingas. Pažiūrėkit, 150 arklių galio. Kem 6 LBS'ai. Liuks. Kodėl mes kabinam elektrinį variklį? Todėl, kad dar negalima, kaip sakoma, plaukyti su benzininiu varikliu. Dar yra neprasidėjęs navigacijos sezonas, kad galima su benzininiais plaukyti virš 10 hektarų esančiuose ežeruose. Tai va. Būsim elektriniai šiandien, kaip troleibusai. Tūba. O. Kiekvieną žvejybą visiems rekomenduojam tūbą. Jeigu norit apsaugoti savo įrankius, būtinai į tūbą. Yra va tokių smagių tūbų. Galit pasieškoti, man labai patinka, kad reguliuojasi jų ilgis. Gal kažkam pravers. Jeigu norėsit kažkas, galėsiu atsiųsti nuorodą, kurį įsigijau. Tai tiesiog komentaruose parašykite, kad patiko tūbą, kurį įsigijot ir aš tada parašysiu. Tai va, dabar kaip minėjom, parodysim, ką Andrejus šiandien susiruošė. Susirišau kastingą. Čia kaip ir praeitoj laidoj tą patį, ne? Jo, tai va. O, pažiūrėjau. Kobleriuką, stygą. Taip, kastingiuks. Kobleris, stygą, ne? Ir viskas. Koks valas? 0,2. Panėtum. Geras. Normaliai. Vieną žodžią šiandien bandysi vobleriais, taip? Jo, bandysim. Jo, aš va, matot, ruošiuosi dvi meškerės, aš gaudysiu gumom. Vieną jau pasiruošiau, bus viena gumom mažesnėm, o kitą va dar stoju ir ruošiuosi tuoj didesnėm. Tai tuoj Andrėjus pafilmos mane, noriu parodyti vieną tokį bajeriuką, kaip sako, ne bajeriuką, o tiesiog patarimą, kuris padės jums, tikiuosi kažkam, kaip bus didelis vėjas. Pavadėliam mažesnėm gumom naudojom fluorkarboninį valą, 0,5 aš naudoju, 0,7, na visaip. Pradėsim gal nuo 0,5. Ir dabar kaip susirišti fluorkarboną prie pinto. Sidarom kilpą iš fluorkarbono, perkišom o taip va. Ta kilputė čia. Šitą valą dabar išsitraukiam, nu vat gaunasi, išsitraukiam ir dabar sukam aplink du valus, aplink kilpą, 1, 2, 3, 4, 5, 6, nu kokių 10 į vieną pusę aš suku, tada va čia va, kai susukam tą galą, užspaudžiam ir iš čia jau niekur jums nepabėgs. Ir grįžtam atgal kokius 3-4 kartus. Na va štai. Ir tada per tą pačią kilpą dar su galu, jau kad tvirtai būtų, vieną kartą perkišam ir antrą. Ir gaunasi va, va toks reikalas, pasieliam. Ir viską va tai va gražiai va užtraukiam. Užtraukiam. Štai. Matot, koks gaunasi gražus mazgas. Ir tokiu būdu, ką mes darom, kadangi spiningai, kaip sakoma, nėra pigus,
Ir, nu, nesvarbu, jis pigus ar brangus, bet esmė, kad apsaugotumėm spiningo va šitą vat viršūnėlį. Va, žiūrėkit. Kada būna pavadėlis, kartais būna užsimirštam ir susakom ir va čia va trenkiasi suktukas ir būna galim išmušti keramiką. Nu, tiesiog galim pažeisti spiningą. Tai. Pintu va tokiu vat florkarbonu va tokiu būdu susirišus tokį mazgelį. Mes galim drąsiai įsukti ir nebijot, kad kažką pažeisim. Toks patarimas vienas ir dar tuoj bus patarimas dar antras, kaip aš persiveriu valą kai vėjas. Tai va, vieną įrankį susirišau iki 28 gramų, tai va, paprastom gumom mėtyt, nu nedidelėm tokiom, iki 5 colių. O kitas mano įrankis tai yra, nu jau bus gumos, turbūt kažkokios tokios, dideliom. Arba pasiėmiau fišapą, nėra čia labai didelės, bet penketukai, šešetukai, septintukai. Va ir esmė jau čia paskui, jeigu pagausim kažką, daugiau papasakosim apie meškerės vėliau. Ką norėjau parodyti, dėl valo persiveriamo į žiedelius. Kada būna, va, pavyzdžiui, didelis vėjas, nu ir kartais va, būna, kaip mažiukai žiedeliai, taikai, nepataikai. Žiūrėkit, kaip yra labai paprasta daryti. Paimi valą, padarai, va, jį sulenki, tokią kilpą padarai. Pasielni ir gaunas jūsų valas kėdo, tai žiūrėkit va. Tada labai patogu vert per žiedelius valą. Ir ar vėjas pučia, ar dar kažką. Va, ras. Ir persiveri. Čia kai į adatą vert siūlą principas gaunas. Na tai va tokį ir norėjau patarimą jum pasakyti. O dabar ką susirišam ir sėsim į valtį ir plauksim, bandysim pagauti aštrią dantę margašūnę lydeką. O. Bet užkabinau draugo valą. Dabar atsargiai. Padarysim viską atsargiai. Pirma žuvytė, ačiū, ir mes dabar, supranti, bandysim įsipainėti, nes taip pripainėjo, kad paleisimės ją. Valio. Ne, iš tikrųjų, ką norėjau parodyti, praeitoje laidoje matėte apie leidekas, mažiukais gaudžiu guminukais, vizdėl šedais. Mano atradimas, iš tikrųjų, buvau nurašę iš tą gumą, bet kaip smagiai jinai juda. Pažiūrėkit, kaip jinai vaikšto. Labai agresyvi guma. Ir iš šonas tas judesys, ir vartas, ir viskas. Turėtų būti gerai. Taip, mes turime žuvį. Mes turime žuvį ir pažiūrėkite ant ko. Aš sakiau, man labai patiko fišapo guminukas ir o kieno ten guminukas? Fišap vizlus šedas. Žiauriai agresyvus masalas. Pabandysim tą sunkiąją artileriją. Gurza. Gurza stingeriukai. Iš tikrųjų žmonės darosi patys, bet aš nusipirkau. Aš visi šitie reikalai, kas mano rankose, tai yra man pradžia. Nes aš visą laiką gaudydavau tiesiog paprastai. Va,
mama paprastas gaudimas ir ištikimiausias. Tiesiog galvakablis, gaminukas ir važiuojam. Bet... Nu, kažkaip reikia pabandyti tas madas atsivyti ir bent pagauti bent 3 kilų lydeką, ne ten tas peiliukus traukti. Na, aš jau ką, aišku. Nu, gerai. Kas smagu yra? Kas yra smagu, kad yra pirkti tų paruoštukų tokių? Ir gal ateitie, jeigu pamatysiu kažkokių trūkumų, aš įsivaizduoju, gal tada ir ryšiu pats, bet dabar man labai patiko, ko neradau pas kitus gamintojus, kad nėra pavadėlio, o čia viskas padaryta. Žiūrėkit, 3 kabliukai, nu, 2 kabliukai ir pavadėlis iš karto ir gumai su... Nu ir visa esmė tada. Pabandysim, ar čia geras daiktas ar blogas. Įsisukam gumą. Va. Guma jau kabo jau pas mumis, kaip sakoma jau. Ir dabar nežinau. Jeigu esat labai kieti ten tie spiningistai, kas gaudo dilem gumom, tai galite iš tikrųjų ir patart man. Aš bandysiu iš viršaus kiti mauną, mačiau. Nu, bet aš bandysiu galvo čia kažkaip taip iš apačios. Ai, dar kas fainai, žiūrėkit tie kabliukai. Įsikiša jau, kad neįsitrauktų. Va, įdėsim. Op, ir jis jau stovi gumoj. Nu, ir tada kabliuką kažkur tai įvedam, va. Op, iš šono. Nu, turim vieną, nu ir kitą dabar kažkur gal. Šiaip iš tikrųjų gal aš per arti čia įdėjau. Bet gal ir gerai, kad tu iš apačios veri, todėl kad gali pasvirt, ta, jeigu iš viršaus mauni, dėl kabliukų svorio gali apsisuk guma. Nu, gali. Taip, tai galbūt ir gerai. Gal va taip, pabandysim vieną. Iš šonuko įsistatysim, o kitą va čia va kažkur. Kažkaip taip. Aš manau, gal ir gerai čia. Kažkokį nesąmonę patinutą. Nu ir va, ir kabinam. Kabinam prie meškeriaus ir tuoj parodysim, kaip dirba šitą. Net pačiam įdomu, iš tikrųjų, ta didelė guma. Įdėsim ją į vandenį, pažiūrėsim, kaip jis čia nu tą savo svorę juda. Matai, kaip sukiojasi visai, gal ir gerai. Nu, kažkai. Nu ką? Kaip didelis samatikas, va, vandeniai. Žiūrėkit, pirmas metimas. Pirmas metimukas. Sorry. Kali ištraukti. Sukam, pastabdom. Tak. Būtų gerai, kad dabar kiptų. Bet jinai taip patiko man, bet jinai atkyla į viršų. Žiūrėk, jis toli, tai gerai atrodo. Aparatas. O, pas tave visi reikalai. Opa, blemba. Viskas gerai? Labai lengvai. Ramiai. Aš žinau, ant vieno kablio. Gerai. Mes labai suprantigi nepergyvenam. Kadangi mes visą žuvį paleidžiam į keptuvę. O, atsiprašau, paleidžiam į vandenį. Aparatas. Opa. Va čia tai daiktas. Nu gražu. Nu įsikelkė. Bet gerai kalė? Nu. Bet žiūrėkit, tą pačią vietą pargrįžau, ne? Va.
nu ką, pabaiga. Andrėjas norėjo iškabinti man kažką iš burno. Esmė kokia, nu ką. Nes stebuklus prigaudėm, ežeras dar toks biški miegantis. Bet pagavom. 5 lydekos pagautos. Visai smagu. Tiek Andrėjas ant voblerio pagavo, tiek aš ant guminukų. Mano favoritas šiandien, tuoj pasižiūrėsiu, va, šitas palvytė, vizlus šedikas. Kaip be būtų, bet višapo šiandien vis tiek mane ištraukė. Beveik visą žuvis ant jo. O pas Andrėjo, koks ten vobleris? Gerakas. Oi, parodys. Parodys vyras ant kokio. Koks geraklis tenais. Labai pigus, bet gaudantis. Nu, spalvas panašios, galima sakyti, tiek malo, tiek jo. Nu. Tai buvo tokios ir takelės. Apsiplaukėm nemažai to ežero. Ežeras gražus. Iš kažkaip galvojom, ta prasme, atplaukėm, galvojom, kad dar jam šiek tiek gal savaitėlės dar reikėtų laiko. Tiesiog kad dar suželtų augmenyje, gal tada būtų geresnės, kaip sakoma, mūsų žūklės. O esmė viskas kokia, nu, 2 inkarai, 2,5 metro ir į 3 brovkės išėjimas, ten radom, aš šiaip daug apsiplaukėm, daug ieškojom, nu, bet ką darysi. Dabar viskas, va, žiūrėkit, duodam gazą, varam link krantą. Nieko nebus, diena jau tai būna, jau prasideda ir baigės vienu momentu. Įvarysim, įsitrauksim valtelę ir viskas, įvažiuosim namo. Tai ačiū jūs dėmesį, prenumeruokit kanalą. Čia klausit, gal nelabai, kokas ir paklausit, nes nelabai mes čia ką pagavom, nu bet pagavom. Tai va. Spauskit laiką, jeigu patiko mūsų šitą žvejybėlę. Tai va, vai nebetoli mumi krantus. Viso gero. Ate. Tai jau filmuoji? Och, tu galai. Išjung per naujas. Rytinis rūkas. Tu... Tipo...